Tai sveiki. Šiandien esame netoli Belmonto. Tai va, priėjome tokį objektą. Raitelių tiltas. Tai va, saulės nėra. Čia Vilnelė teka. Teka Vilnelė. Tiltukas toks. Na ir ten tolumoj bus Belmontas. Na ką, eina per tiltą. Eina per tiltą. Tai toks tiltas gana senoviškas. Dar kažkokia papačia matosi trasa. Vamzdžiai. Tai va. Kam patinka tokie video, galite užprenumeruoti kanalą. Tai va, o koks tiltukas. Einame šiandien čia. Tęsiam kelionės po Vilnių. Tai va. Ten tolumoj yra Subačiaus gatvė. Čia, kas žino, šitie visi nauji daugiabučiai. Kitoj pusėje yra Paplaujas gatvė, Manufaktūrų gatvė. Čia seniau buvo toks kaip gamyklinis rajonas, betono, Markučių betono centras, kažkas tokio buvo. Tai dabar čia viską dabar griauna ir daugiabučiai nauji statomi. Tai va, mes čia tik praėjom. O dabar einam čia. Tai va, čia statybos stipriai vyksta. Tai šiandien saulės nėra. Tai va taip. Na, ten už to miško yra Belmontas. Tai dar biški gilyn, kur automobilis tas važiuoja. Tai va. Ką bandom toliau per tą tiltą praeit. Tai va. Kažkokios tai raitelių tiltas dekoracijos. Tai va. Spina. Tai va. O tas, va, jeigu matot, smėlio takelis, tai jis yra tarp daugiabučių. Tai mes ten praėjom, dabar ten intensyviai statybos vyksta. Tai ten takelis gana... Pačioj gatvės gale tas takelis atsiranda. Ir galima išeiti tiesiai ant šito tiltuko. Tai va. O, kiek čia. Gana tamsu. Šiandien tamsoka. Na, einam toliau. Į tiltą. Tai gerai, aš dabar pristabdysiu. O paskui, kur eisim, pažiūrėsim, tada pratęsim. Tai dabar kol kas tiek. Tai nuo Raitelių tilto pasukom dešinę ir praėjom tokį pievą, mišką ir dėjom iki Vilnelės. Tai va. Ten rodo į viršų takas yra. Koks tai ženklas net matėsi. Kažkoks tai ten yra gal parkas, tai va Vilnelė kaip atrodo. Gana srauni. Ten kažkoks tai įdomiai. Gal bėbrai tenai griaužia. Tai va, važiuokit. Oba. Tai va, čia Vilnelė. Na ką, tokia vietovė. Galim pabandyti biškį eiti į priekį. Palei Vilnelę. Tai va.
dabar stabdom kol kas tiek. Tai einam palei vienelę toliau mišku. Gana sraunynai. Tai va. Sraunumas kažkaip sustiprėjo. Na, kaip ypatybė daug medžių prilūžė nuo šių metų žiemos. Visas miškas, tai net ir vilnelė yra pilna. Tai va. O, kaip užtvanka beveik darosi. Tai. Na, vaizdas gadinasi, nes saulės nėra. O, automobilis važiuoja. Kažkoks apleistas pastatas viršui. Tai jo, šiaip tai tamsoka. O, čia labai srauniai kažkaip įdomiai atrodo. Tai. O, toks sraunumas. Kam patinka tokie video, galite užprenumeruoti mano YouTube kanalą. Ačiū visiems, kurie užprenumeravo. Thanks for subscribe. Thanks for watching. Ok. Na, tai šiandien tiek. Tokia buvo mini ekskursija Belmonto Markučio vietovėse. Prie Vilnelės. Tai ką, iki greito, kaip visada, zero emission. Subscribe, thanks. Ok, iki visi, iki. Na, dar laukinė žąsis. O, tokia srovė, kaip plaukė. Pafilmuosiu. O, tokie gyvūnai. Įdomiai. Ką tai valgo ten jie? Gyvūnai. Čia greičiausiai vienas yra vyras yra mergaitiškas, kitas yra vyriškas. Nes vienas pilkas, kitas spalvotas. Tai va. Kažką valgo. Tokia gamta. O, pabėgo iš kadro vienas. Nuplaukė, nunešė. Ir kitas. Dviese. Pora. Darni pora. Tai va. Tai ačiū visiems. Dabar gal jau bandom atsisveikinti. Žiūriu. Jeigu vėl ką nors surasiu. Tai ką. Kam patinka, prenumeruokite. Ačiū visiems. Iki.